rytas visiems. Aš esu Saulius Karosas, miesto bažnyčios pastorius. Jeigu jūs svečiuojatės pas mus, tai džiaugiamės, kad jūs atėjote į pamaldas, kad esat miesto bažnyčioje. Mums yra džiaugsmas žinoti, kad Dievas pašaukė mus, kad Dievas sukūrė bažnyčią ir mes esam jo bažnyčia, jo vaikai. Šiandien tikiuosi ir daug daugiau krikščionių susirinkę meldžiasi įvairiose bažnyčiose, garbina jo vardą. Mes praeitą savaitę pradėjom pamokslų seriją, kuri labiau tokia skirta mūsų bažnyčios namiškiams. Tai yra, kas yra miesto bažnyčioje, kas laiko šios namus, šią bažnyčią savo dvasiniais namais, bendruomenę arba savo dvasinę šeimą. Ir tikslas mūsų yra, kad mes pataptumėm bendruomenę, kurią Viešpats didžiuojasi, kur Kristus yra kaip namuose, kuris yra Viešpats ir iš tikrųjų mes elgiamės su juo kaip su Viešpačiu. Ir mes kaip bažnyčia esam tokioje kelionėje, mūsų bendruomenė visai nesena, 17 metų mes egzistuojam. Ir dėkingas esu už laisvę, kurią turim Lietuvoje, kad bažnyčios gali steigtis ir jos įsisteigė, kad kažkada atvažiavo žmonės, skelbė mums Evangeliją, mes įtikėjom ir šita bažnyčia prasidėjo. Tokia keista komanda buvo, filipinietis, suomė, amerikietis, keli Amerikos lietuviai, viena rusė, tokia labai tarptautinė grupė ir džiugu matyti, kad net ir šiandien mūsų tarpė yra verčiama į anglų kalbą ir tikiuosi greitų metų pradėsim versti ir į rusų kalbą, nes testuojam vertimo sistemą, kuri šiaip brangiai kainuoja, bet mums gal padarys tokią galimybę, kad galėtumėm paprasčiau išversti ir į rusų kalbą. Mes norim, kad Dievo žodis pasiektų kiekvieną. Bet mes kaip bendruomenė dabar esam tokiam laikotarpį, kai mums reikia labai labai suartėti, mums reikia suvokti labai gerai, kad bažnyčia visų pirma yra Dievo kūrinys. Aš tai sakiau praeitą sekmadienį, kad kas padaro bažnyčią, bažnyčia nėra kažkoks susibūrimas, nėra vienokia ar kitokia forma, bet pats Dievas, kuris šventąja dvasia, yra tarp mūsų ir mumise. Kristus tarp mūsų ir mumise. Ir aš noriu, kad tą visi labai gerai įsisavintumėm. Ir aš meldžiu, kad šventoji dvasia duotų mums tai suprasti labai giliai savo dvasioje. Nes kartai žmogui su natūraliu mąstymu sunku tai suprasti. Kad Kristus yra mumise ir tarp mūsų. Ir kad bažnyčia nėra vien toks mentalinis, protinis pripažinimas kažkokių tai taisyklių, nusistovėjusios tvarkos ar dalyvavimas vienokioje ar kitokioje liturgijoje. Bet buvimas Dieve Kristuje Jėzuje ir turėjimas santykių su Juo. Mes dabar 4 dar savaitės kalbėsim apie šitą gyvenimą kartu, paskui vasario 15 turėsim alfa pamaldas, pakviešim draugų ir startuosim 22 dieną su alfa kursu vėl. Tai yra kursas skirtas žmonėms, kurie yra ieškojami, užduoda rimtus klausimus apie gyvenimą ir nori sužinoti, kas yra krikščionybė. Mes norim, kad bažnyčia visada būtų atvira žmonėm, kurie užduoda klausimus, sukurti erdvę, kurioje jie jausis patogiai, kur nieks iš jų nepasijuoks dėl to, kad jie kažko nežino arba mąsto priešingai kitaip. Norisi, kad žmogus pažintų Kristų. Alfa kurso tikslas šiaip yra padėti žmogui pamatyti Kristų, palydėti jį link Kristaus. Bet dabar šį mėnesį mes kalbam apie gyvenimą kartu. Ir kelis principus, kuriuos noriu šiandien mokyti, yra labai svarbus. Kad bendruomenė gyventų sveikai kartu, yra toks labai reikšmingas santykis, kuris turi vykti. Jis yra horizontalus ir vertikalus. Vertikalus yra tai, kad žmogus turi santykį su gyvu Dievu, su Jėzumi Kristumi, su Dievu Tėvu, Sūnumi ir Šventąja Dvase. Žmogus turi turėti artimą draugystę su Dievu, tam, kad jis galėtų pilnaverčiai būti bendruomenėje.
Bet kada žmogus yra bendruomenė, jam irgi reikia pažinti kitus ir išmokti duoti pagalbą ir priimti pagalbą. Duoti dovanas ir gauti kažką iš kito. Turi būti ta darna, ta sąveika tarp žmonių. Aš noriu perskaityti jums taip vadinamo meilės apaštalo ištrauką, apaštalo Jono, kuris buvo labai arti Jėzaus. Ir jis suprato Jėzaus meilę, ją išgyveno. Mes skaitom, kaip Jonas gulėdavo prie Jėzaus krūtinės. Vyras atsigulęs prie kito vyro, ant jo krūtinės, nieko nešventų, jokių nešventų minčių, turėjo tokį ryšį ir žinojo, kad Jėzus jį myli. Jėzus buvo gal 10, gal 15 metų vyresnis už Joną, Jonas dar jaunuolis buvo, bet jis būdavo prie Jėzaus. Šituos žodžius jis rašo, kai jam 80 gal metų, gal 85. Pirmas Jono laiškas. Ketvirtas skyrius. Meldžiu, kad šventoji dvasia mums atvertų šiuos žodžius. Štai ką jis sako, nuo 9 eilutės. O Dievo meilė pasireiškia mums tuo, jog Dievas atsiuntė į pasaulį savo viengimį sūnų, kad gyventume per jį. Dievo meilė tau ir man pasirodė tuo, kad jis siuntė savo viengimį sūnų, žinodamas, kad jis turės kentėti, laikydamas žmogų didžiausią vertybę, kaip aukščiausią savo kūrinį, kuris nutolo nuo jo per nuodėmę, per netikėjimą. Dievas taip pamilo pasaulį. Jis palaikė žmogų svarbiausių dalykų ir Jonas rašo, kad Dievas įrodė mums savo meilę. Ne gražiai žodžiais, bet konkrečiu veiksmu, kad jis atsiuntė tai, kas jam brangiausia. Jis pats atėjo stotis vietoj mūsų. Meilė ne tai, jog mes pamilome Dievą, bet kad jis mus pamilo ir atsiuntė savo sūnų kaip permaldavimą už mūsų nuodėmes. Jis atsiuntė Jėzų, kad jis vietoj tavęs atsistotų Dievo akivaizdoje, kaip suteptas nuodėmingas, purvinas, šlikštus, pasimdamas mūsų nuodėmes. Jis pasirinko būti nukryžiuotas, nieks negalėjo jį suimti. Jis sakė, piktasis ateina, bet jis nieko manį neturi. Niekas negali atimti mano gyvybės, aš ją atiduodu. Ir Jėzus atsistojo tėvo akivaizdoje, ant kryžiaus, už tave. Žinodamas, kiek tu nusidėsi, matai, Dievui nėra laiko. Jis matė tavo vakar dieną, šią savaitę. Jis matė tavo vaikystę. Jis žino, kas buvo dabar. Jis žino tavo savanaudiškumą, tavo ego. Jis žino, kai tu save smerki ir kai tau gėda į save pažiūrėti. Jis visą tai žinojo ir žinojo, kad tu pats niekad to neišspręsi. Ir jis atsistojo. Taip Dievas įrodė savo meilę mums. Kad jis atsistojo Dievo akivaizdą ir buvo nukryžiuotas už mūsų, jis tapo permaldavimo auka. Jis sumokėjo už mus. Mes kaip krikščionis negalim nuo to niekada nutolti. Tai turi žadinti mūsų širdį, tai turi paliesti giliai mūsų širdį. Ir jeigu šitie žodžiai, kai tu juos skaitai, jie tavęs neliečia, prašyk, kad Dievas atgaivintų tai tavo širdį. Nes tai yra tikra ir tai yra amžina ir visam žinybė mes Dievui už tai dėkosim. Kad jis mus taip pamilo, jis tave taip myli. Taip myli, tai niekada nepasens. Šitie žodžiai niekada nepasens. Ir žiūrėkit, ką jis toliau sako, mylimieji, jei Dievas mus taip pamilo, tai ir mes turime mylėti vieni kitus. Jeigu Dievas mus taip pamilo, kad pats save paukojo, ir mes turime mylėti vieni kitus. Jeigu Dievas taip pasielgė su mumis, mes turim irgi kažką daryti. Bet mes negalime mylėti, jeigu mes nepatyrėme Dievo meilės patys. Jeigu Dievo meilė mums yra tolima kažkur, mes negalim tinkamai mylėti. Tas ryšys, kaip aš elgiuosi su savo artimu, labai atspindi mano ryšį su Dievu.
Ir niekada savęs neapgaudinėk, galvodamas, kad kaip aš elgiuosi su artimu, neturi ryšio. Mes nušoksime šitą skyriaus pabaigą, 20 eilutę sako. Jei kas sako, aš myliu Dievą, o savo brolio nekenčia, tas melagis. Kas nemyli savo brolio, kurį mato, kaip gali mylėti Dievą, kurio nemato? Mes turime tokį jo įsakymą, kas myli Dievą, turi mylėti ir savo brolį. Taigi mūsų meilė Dievui pasimato per mūsų meilę artimui. Ir jeigu žmogus neturi pagarbos artimui, tai nėra tiesa, kad jis turi pagarbą Dievui. Jeigu jis neturi meilės artimui, tai yra melas, kad jis turi meilę Dievui. Nes kada iš tikrųjų mes mylime Dievą ir iš tikrųjų esame jo meilės paliesti, mes pradedam mylėti savo artimą. Ir žmogus negali pats to padaryti. Tu negali mylėti artimo taip, kaip Dievas myli, jeigu tu nepažinai jo meilės. Ir aš meldžiu, kad Dievo dvasia duotų tau pažinti jo meilę. Tu asmeniškai turi pažinti jo meilę. Dietrichas Bonhoferis, liuteronų kunigas, kuris parašė knygą Gyvenimas kartu, iš čia ir tas pavadinimas, jis pasakė tokius žodžius, norėčiau juos parodyti jums, apie bendruomenę. Jis sako, tegul tas, kuris nesugeba būti vienas, saugosi bendruomenės. Tegul tas, kuris nėra bendruomenėje, saugosi būti vienas. Pažiūrėkime tos žodžius. Jis kalba apie tą patį ryšį. Žmogus, kuris nėra išmokęs būti vienas, turi pavojų bendruomenėje. Žmogus, kuris yra bendruomenėje, bet neturi ryšio su Dievu, turi pavojų. Žmogus, kuris visą laiką būna vienas ir neįsilieja į bendruomenę ir neturi santykių bendruomenėje, jis turi savo pavojų. Žmogus, kuris yra vienas su Dievu ir sako, aš turiu gilų bendravimą su Dievu. Aš daug meldžiuosi, Dievas man kalba ir šiaip aš galiu jums visiems pasakyti, aš esu šventas. Tas žmogus gyvena iliuzijoje. Nes tu šventas ar ne, turi paliudyti kiti. Tu negali nuspręsti, kas tu esi. Ar jūs patikėtumėte dabar manim, kad jeigu aš pasakyčiau, kad aš esu geriausias pasaulyje saksofonų grojikas, muzikantas, kas iš jūsų tuo tikit? Jūs klystat, kurie tikit. Bet tas apie apgaulę, jinai įvyksta pa žmogų. Ar esat matę, aš mėgstu laidas tokias kaip American Idol, esat matę, arba ja, Lietuvos talentai, ar ne eina. Esat matę tokių žmonių, kurie gyvena iliuzijoje, jie atsistoja ant scenos ir jie galvoja, kad jie geriausi pasaulyje dainininkai. Kad visi turi iš jų pasimokyti. Komisija, taip grubiai tariant, lochai, tokie, nieko nesupranta, bet aš atėjau parodyti, kaip aš moku dainuoti. Ir tu žiūri ir truputį nori raudonuoti už tą žmogų. Tu supratai, kad jis iškrito iš konteksto. Visa salė juokiasi, o jam sako, man vienodai. Mūsų kontekstas paliudyja, kas mes esame. Jeigu tu sieki dvasingumo ir sakai, aš esu dvasinis žmogus, bet nesugebi palaikyti ilgalaikių santykių, žinau, kad tu gyveni iliuzijoje. Jeigu tu meldiesi ir Dievas tau kalba, bet tu nemoki klausyti savo artimų ir niekad nepriimi patarimų, tu gyveni iliuzijoje, absoliučioje iliuzijoje. Ir Dievas tau parodys, kaip tu klysti ir atves tave į tą balansą. Dabar, jeigu tu esi bendruomenė, esi krikščioniškoj bažnyčioj, kur žmonės ieško Dievo ir tu ateini, tu irgi ieškai Dievo,
Bet tu neturi tokio artimo santykio su Dievu. Tu turi pavojų bendruomenį. Žinai, koks tavo pavojus? Tu norėsi gauti žmonių, ką tau gali duoti tik tai Dievas. Štai tavo pavojus. Tu sudėsi viltis į žmonės ir aš tau garantuoju, žmonės tave nuvils. Net jeigu žmonės to nenorės, Dievas tai padarys, kad tu nusiviltum. Nes ir žmonės, bendruomenė, dvasiniai lyderiai, kažkokie tavo autoritetai gali tapti tavo stabas. Stabas yra tas, ką tu vertini labai. Kam tu atiduodi savo laiką, pagarbą, savo dėmesį, tai yra tavo stabas. Dievas nori sugriauti mūsų stabus ir padaryti mūsų iš tiesų laimingai žmonėmis. Kai Dievas pirmoji vietoj, viskas kitkas yra savo vietoj. Geri dalykai mūsų gyvenime, jeigu jie užima pirmąją vietą, jie tampa blogi dalykai, jie tampa stabu. Kūrinys užima kurėjo vietą. Ir tai yra problema. Taigi bendruomenė, jeigu tu ateini pamaldas, ir aš nekalbu, jeigu tu svečiuojasi, ar gal tik neseniai tikėjai, bet aš kalbu apie krikščionis. Tu raštą skaitai, bet ateini į bendruomenę susirinkimus. Ar tai būtų maža grupelė, ar tai būtų koks susitikimas, bet neturi ką duoti, nes nebuvai su Dievu. Tai tu greičiausiai norėsi kažką gauti. Ir kai tavo žvilgsnis nėra centruotas į Dievą ir Kristus nėra galutinis tavo tikslas, vienintelis, pagrindinis, tai tikrai žmonės tave nuvils. Ir aš labai nenoriu, kad tai atsitiktų su tavim. Labai nenoriu, kad tu vaikščiotum į bažnyčią ir po kiek laiko pasakytum, nėra čia meilės. Tai būtų liūdna. Tai būtų liūdna. Nėra draugystės, nėra tvirumo. Žinoma, taip gali vykti, aš tą labai gerai suprantu. Ir aš praeitą sekmadienį net užsiminiau, kai mes atėjom į šią salę, rugsėjo mėnesį, kai kurie pasijuto svetimi, žmonių daug. Ir šitokioje grupėje žmonių sunkiau pažinti kitus. Ir jeigu tu neturi draugysčių, neturi partnerio, su kuriuo melstumės kartu, neturi draugo, kuris tikėjime tave lydėtų, tu pasijunti svetimus, o didelėj minio jausti svetimu dar sunkiau negu mažoj gal grupėje. Bet brangieji, negalime suklysti, žiūrėdami kitus ir pasakyti, va jie tokie. Matau, bažnyčia yra aš, tu. Senajam testamente Dievas savo šlovę preiškia susitikimo palapiniai, paskui šventyklą. Šiandien šventyklos esame mes. Paulius rašo, jūs esate šventykla, jumise gyvenančio šventosios dvasios. Jūs esate šventykla. Taigi, kai mes ateinam kartu, mes visi ir esam ta šventykla. Ne šita salė. Mes. Ir Dievas pasireiškia per mus. Kada mes kažką atsinešam iš Dievo. Ir gėrimės jų buvimu tarp mūsų ir mumyse. Taip veikia bendruomenė. Tai yra antgamtinis dalykas. To negali išmokti, išmokęs krikščioniško žodinėlį. Pasimokęs kažkokių tai žodžių. Negali to išmokti. Bet ryšys yra labai aiškus. Kaip aš elgiuosi su artimu atspindi mano santykį su Dievu. Jeigu aš būnu su Dievu, tai automatiškai, jeigu aš iš tiesų susitinku su Dievu, automatiškai, tai pasirodys mano santykį su artimu. Tu negali būti pripildytas Dievo meilės, kad tai nesimatytų išorėje. Džiaugsmas, ramybė. Bus su tavimi. Ir tai bus matoma. Žmonės sakys, kas čia yra. Taigi šitą ryšį mes turim atsiminti. Aš dabar norėčiau truputį daugiau apie asmeninį santykį pakalbėti. O kitą sekmadienį kalbėsiu apie mūsų bendruomenės buvimą kartu. Bet dabar pakalbėkime apie šitą santykį. Mano ir Dievo santykis. Gyvenimas kartu negali būti atskirtas nuo to santykio. Dievas ir aš. Dievas ir aš. Aš ir Dievas.
Šitas santykis labai svarbus. Štai apaštalas Paulius laiške Efeziečiams rašo tokius žodžius. 5 skyrius, 18 eilutė. Nepasigerkite vynu, kuriame pasileidimas, bet būkite pilni dvasios. Kalbėdami vieni kitiems psalmėmis, himnais bei dvasinėmis giesmėmis, gėdodami ir šlovindami savo širdyse Viešpatį, visada ir už viską dėkodami Dievui Tėvui mūsų Viešpatės Jėzaus Kristaus vardu, paklusdami vieni kitiems Dievo baimėje. Štai kai sako, 18 eilutė sako, nepasigerkite. Žmonės buvo linkę pasigerti turbūt. Toj kultūroje daug vyno gerdavo. Šiandien Lietuvoje daug kas alų geria ir vyną. Bet sako, gerti alų ir vyną, kai jūs pasigersite, ta medžiaga jūs valdys. Ir dažniausiai tai veda į, kaip čia pasakyta, pasileidimą. Kad atsiriša visos ribos, žmogus prišneka, ko nereikia, nueina, kur nereikia, pasielgia, kaip nereikia. Ir Paulius sako, žiūrėkit, jeigu jums tai yra atsipalaidavimo forma, jeigu jūs mėgėjai esate būti kažkokio įtaką, nepasigerkite. Verčiau darykit štai ką. Būkite pripildyti dvasios. Čia sako, būkit pilni dvasios. Graikų kalboje tai yra toks esamasis testinis laikas, laikas, kuris tęsiasi. Visada būkite pastoviai pripildomi dvasios. Visada būkite pastoviai pripildomi dvasios. Visada būkite pastoviai pripildomi dvasios. Ir šventoji dvasia, brangieji, nėra kaip koks skystis. Nėra kažkas, kas atėjo kaip kažkokia tik jėga ir tu pajutai širpuliukus. Šventoji dvasia yra asmuo. Ir sako, būkit pripildyti dvasios, tai yra tokios, nu, kaip dvi reikšmės. Viena pripildyti, žinot, kaip stiklainis, kai yra pripildomas, ar ne? Tu pripili kažką į stiklainį. Bet čia pripildymas yra panašesnis į būrių pripildymą, kai orą tu puti į būres ir būres stumia per vandenį laivą. Ir tas pripildymas šventąją dvasę tai būti pastoviai pripildoma, bet kad tai ir išeitų, nepasiliktų ir nerūktų stiklainiai, bet kad tai tarsi eitų per tai. Bet mes kalbam apie asmenį, ne apie vėją, nors šventoji dvasė, pneumą, graikiškai, yra kaip kvėpsnis, kaip vėjas. Mes ieškom žodžių kartais apibūdinti kažkokią tai savybę. Ir Dievas taip jisai juda kaip vėjas. Jėzus sakė, šventoji dvasia kaip vėjas. Kartais nežinai, iš kur ateina ir kur link nueina. Ir kai mes susirenkam kartu, mes norim to vėjo. Mes norim, kad šventoji dvasia ateitų. Bet šventoji dvasia yra ne vėjas, o asmuo. Ir kai šventoji dvasia prisartina prie žmogaus, jeigu žmogus gyvena nuodėmiai, Dievui yra atgrasu būti šalia to žmogaus. Paklausyk atidžiai, pagalvok pats, įvertink pats, Dievas, kuris yra šventas, kuris paukojo savo sūnų už tavo mano nuodėmes, kai jis priartėja prie tavęs, ką jis nori matyti tavo gyvenime? Jis nenori užuosti smarvės, jis nenori užuosti ego, jis nenori matyti tave tokį didelį ir pasipūtusi, jis nori prieiti ir pamatyti nuolankę širdį, kuris sako, Dieve, ateik. Kuris sako, šventoji dvasia, aš esu silpnas. Man neišeina gyventi. Aš noriu būti geras krikščionis. Aš noriu tavo pažinimo kvapą skleisti. Aš noriu šiandien gyventi tavo jėgoje. Aš šiandien noriu gyventi tavo vedime. Aš šiandien noriu būti geriausias mokytojas, koks galiu būti. Aš šiandien noriu būti geriausias vadybininkas, koks galiu būti. Aš šiandien noriu būti geriausias studentas, koks galiu būti. Verslininkas, daryti gerus sprendimus, turėti išminties, supratimą. Dieve, man reikia tavęs, gyventi šventai. Šventoji dvasia prieina, mato tokią nuostatą ir moko. Nes mūsų protas tikrai ribotas. Ir dvasiškai gyventi, neišeina be Dievo dvasios. Neįmanoma būti krikščionim be Dievo dvasios. Tie,
kurie yra vedami Dievo vaikai. Ir kai šventoji dvasia mus pripildo, mes kalbame psalmes, himnus, mes kalbam kažkokius ugdančius žodžius. Ir Paulius sako, mes mokame paklusti vienas kitam Dievo baimei. Kaip būti pripildytų Dievo dvasios? Jeigu tu sėdi dabar ir sakai, o aš nemačiau šventosios dvasios, aš nepajutau šventosios dvasios, aš niekam tikęs, tai tavo sąmonė galbūt tebėra pripildyta nuodėmės mintimis, nuodėmės sąmonė, kaltės sąmonė, gėdo sąmonė, pralaimėjimo sąmonė. Mes tokie ateinam, į bendruomenę tokie ateinam. Kartais kaip krikščionis mes gyvenam ir darom blogus sprendimus. Ir mūsų sąmonė, mūsų mąstymas yra pripildytas nuodėmės, gėdos, kaltės, nepilnavertiškumo, savivertė mūsų menka. Ir Dievas nori mūsų išvaduoti iš tos sąmonės ir duoti mums laimėtojų tokią sąmonę. Duoti, kad mes būtumėm pilni jo pažinimo, būtumėm pilni jo ramybės, jo išminties, pilni džiaugsmo. Nes Dievo karalystė nėra valgymas ar gėrimas. Ramybė, teisumas ir džiaugsmas, šventojo dvasė, tai yra Dievo karalystė. Kaip dabar tai daryti? Pamenu, praeitą sekmadienį minėjau apie kėdę su Dievu. Jeigu tai padėtų toks įvaizdis truputėlį jum, Bilas Aibalsas yra kalbėjęs apie laiką su Dievu. Coffee with time. Išgert kavos su Dievu. Tai labai toks reikšmingas dalykas. Kad tu turėtum vietą, turėtum kėdę, kur tu susitinki su Dievu. Tai yra labai svarbu. Tai turi tapti prioritetu tavo kaip krikščionių gyvenime. Žinoma, tai nepadarys tavęs teisiu. Teisus mes esam dėl to, kad mes esam Dievo vaikai per Jėzų Kristų. Bet tas buvimas tokioj kėdėj, kur tu ateini susitikti su Jo, yra labai svarbus. Prieš tai aš norėčiau dar vieną tokį principą jum parodyti apie laiko išdėstymą. Aš tuoj parodysiu jums tokį trumpą filmuką. Ne aš, o Marijus paleisi. Bet visi žmonės turi 24 valandas per parą, jeigu taip suskirstytumėm laiką. Galime įskirstyti savaitėm 164 valandą. Kaip tu beskirstytum, bet visi turim vienodai laiką. Vieni daugiau nuveikia, kiti mažiau. Bet žmonės, kurie gyvena sėkmingą tokį gyvenimą, gyvena Dievo valioje, jie žino, kad turi atlikti svarbiausių dalykų. Šiaip efektyvų žmonės, jie užsiima svarbiausiais dalykais. Jie neturi laiko nesvarbiem dalykam. Man buvo protas atšviežintas, šį pirmadienį turėjom lyderystės klubą ir kalbėjom apie streso valdymą. Ir šitą filmuką rodom, aš galvoju, labai čia tiktų mums, kalbant apie asmeninį laiką su Dievu. Istorija tokia yra gal anonimiška truputį, bet nesvarbu. Berods profesorius vienas padarė tokį truputį gal klaidinantį eksperimentą. Bet štai filmukas, aš jį pakomentuosiu, pažiūrėkit. Vyko taip, vienas profesorius padėjo stiklainį ir pasakė, ar stiklainis tušis, mokiniai pasakė taip. Jis pridėjo akmenų, didelių akmenų ir pasakė, ar jis dabar pilnas, visi vieningai pasakė taip. Tada profesorius paėmė ir pripylė smulkesnių akmenų į tą stiklainį. Paskui pripylė smėlio dar ir galiausiai viskas sukratęs rado vietos pripilti vandenį. O štai yra mūsų laikas, mūsų diena užpildyta. Akmenys yra svarbiausi dalykai mūsų gyvenime, patys reikšmingiausi. Jeigu juos sudėsi pirmą, atsiras vietos akmenukam, smėliui ir vandeniui. Tai yra mažiau reikšmingi, skubus kažkokie dalykai. Bet akmenys yra svarbiausi. Ir jeigu tu akmenų pirmą neįdėsi, pripilsi smėliui savo 24 valandas, tu nebeturėsi vietos, kada sudėti akmenys.
Akmenis yra tai, kas reikšmingiausia. Koks yra vienas dalykas, kurį tu darytum šiandien gyvenime, savo gyvenime? Jeigu tu jį darytum, tavo gyvenimas būtų kitokios kokybės. Jis būtų geresnis, labiau toks, kokį tu nori matyti. Koks yra tas vienas dalykas, gal du dalykai, jeigu tu juos darytum, tavo gyvenimas būtų kitos kokybės. Tuos akmenis turi sudėti pirmąjį dieną. Aš tau garantuoju, smėlis visada įbirės. Kažkas paskambins, sakys, man padangą nuleido, atvažiuok padėti. Kažkas paskambins, sakys, jaučiuosi vienišas, nori pasikalbėti. Tu ruošias kažkur, kad pasibelsi duris. Ar turi 3 minutės, nori truputį arbatos išgerti, man patarimo reikia. Dar kažkas atsitiks. Važiuosi, kažkur pavėluosi. Labai dažnai man tenka išgirsti apie mūsų laiką su Dievu. Sakau, ar meldiesi? Dažnai paklausiu, bet bendruomenį mūsų. Sakau, ar meldiesi? Meldžiuosi. Kada meldiesi? Kur meldiesi? Atsakymas dažnai būna autobuse, mašinoje, eidamas. Dabar kalbam ne apie pliusiuko užsidėjimą, kad tu geriau atrodytum prieš Dievą. Suprastai, kad mes nekalbam apie kažkokios moralinės normos įvykdymą, mes kalbam apie susitikimą. Net nekalbam apie tai, kad tu atėjai pabūti su Dievu. Mes kalbam apie tai, kad tu susitinki su Dievu ir kad tu bendrauji su Dievu. Tai yra, jis kalba ir tu kalbi. Supranti skirtumą? Nes kartais mūsų susitikimai su Dievu yra panašus į pasimatymus, į kurį tu ateini, bet kitas neatėjai. Ir tada pabuvai. Neatėjai, bet aš buvau. Ir išėjai. Ir tu abuvai pasimatymus. Buvau, bet žmogaus nebuvo. Klausyk. Pliusą tai tu užsidėjai, bet esmė buvo nenueiti pasimatymą. Esmė buvo bendrauti pasimatymą. Tu kažką pasakai, jis pasako, praleidžiat laiką, jūsų santykis gerėja. Kartais mūsų susitikimai su Dievu tokie, žinai, monologiniai ateimai pasimatymą. Atėjau, pasakiau, bir, ir išėjau. Adios buvo ar nebuvo, man nesvarbu. Bet aš buvau. Ir Dieve, jeigu kada reiks pasakyti, aš buvau. Aš tikrai buvau, atėjau, pabuvau. Ir nelabai išeina į pasimatymą ateit paskubomis. Ateini taip. Ką sakė? Ačiū, aš jau turiu bėgti. Ir išbėgai. Tai tas žmogus greičiausiai nieko nepasakos. Vakar turėjau tokį labai trumpą pokalbį su Geratu. Pamenant Geratą, čia buvo misionierius iš Amerikos su žmona. Jie ruošės vasarą atvažiuoti, bet pailistruosiu tą tokio trumpo pasimatymą aš turėjau labai daug ką jam pasakyti, bet ne mes suplanavom pasimatymą, mūsų vaikai per Skype'ą. Jie Kanadoje gyvena, mes Lietuvoje, ir jie suplanavo susitikti. Erikas, mano sūnus, su Sunshine, nuo 3 metų geriausi draugai. Ir jie bendrauja. Ir aš taip žiūriu, gero tave eidas ekrane pas mane, sako labas, kaip tau sekasi? Aš sakau, gerai, bet aš turiu tiek daug ką pasakyti, tiek daug, bet suprantu, kad ne mūsų pasimatymas. Ir jis supranta, kad ne mūsų pasimatymas. Kažkur kiti jau, sako, virtuvėje atėjo paaugliai į namus. Ir aš taip noriu pasakyti, bet suprantu, kad greitai neišeis. Man reiktų minimum valandą kalbėti su juo. Ir aš taip, gerai. Ir jis veidė mano pamatė kažką. Sako, ar galiu pasimelgti už tave. Ir jis pasimeldė su ašarom, nuo širdžia malda. Ir mes turim tokį ryšį su juo. Krikščionišką bendrystį. Iš to vieno gerai jis pamatė kažką manyje. Ir tiesiog norėjo pasimelgti. Ir jis buvo pats Dievo pripildytas, jis nelaukė, kad aš jį pagirsiu, ką aš jam duosiu, jis buvo pasiruošęs man kažką duoti. Žinai, tai mūsų širdis dar labiau sujungi. Mes planuojame atostogas kartu šią vasarą. Visa šeima jų atvažiuos. Norim pabūti 5 dienas kartu. Mes jų pasilgam. Čia yra bendrystė. Jie yra mūsų draugai. Brangus draugai. Kurie daug ką dėl manęs yra padarę. Dėl mano šeimos. Aš juos labai myliu. Kai mes einam pas Dievą,
Mes turim turėti tą laiką kaip prioritetą, kaip akmuo turi būti. Dabar aš suprantu, kad kai kuriem iš jūsų, kai jūs ateinat melsis, neturit ką pasakyti. Yra jums tai buvę? Ateini taip ir tuščia galvoja. Trys nuoširdus žmonės. Arba jūs šventi tokie visi. Bet pasakysiu, kas daugumai atsitinka. Daugumai žmonių, kai jie ateina melsis ir jie atsisėda, tai pradžioje galvoja, ups, kažką netaip jau esu padaręs, iš karto atsimenu nuodėmę. Paskui greičiausiai ateina mintis, pradžioje to nepadariau. Bet reikia melsis, Dieve, Dieve, nebežinau, ką sakyti. Yra ta buvę. Ok, daugiau randu. Ok. Tai yra normalu. Tai yra normalu. Aš tokį įvaizdį naudoju. Žinau, kiek man reikia, kad aš nusiraminčiau maldoje. Žiūrint, kiek aš laiko paskiriu. Man labiausiai patinka melsis ilgai. Nes tada aš jaučiuosi kaip išsikalbėjęs. Čia kaip su pasimatymu. Būna pasimatymai 5 minučių, jie brangus ir Dievas būna ir viskas gerai. Būna trumpos maldos, būna ir autobuse maldos. Bet aš kalbu apie susitikimą, kai tu žinai, su Dievu tu pabuvai ir pabendravai. Tai man pirmas pusvalandis būna labai sunkus. Aš pradedu melsis, man galvas sukinėjasi visas pusės. Man toks jausmas, aš tarsi koks lėktuvas bandau pakilti virš debesų. Saulės aš nematau, aš tik lietų matau, purvą, vėją, aš matau savo purvą, aš matau kitų žmonių purvą, aš matau savo nesėkmes, matau rūpešius, mane slegia rūpešiai. Ir man taip sunku pakilti. Aš meldžiuosi dažnai kalbomis, tai yra dvasinė dovana. Meldžiuosi kalbomis, tai yra tokia, Paulius sako, angeliška kalba, kuri padeda man dažnai, kai aš neturiu ką pasakyti šventoji dvasia, ištari žodžius, man padeda melstis. O kai kurie nežinot, apie ką aš kalbu, ateity paaiškinsim. Bet jeigu tu nežinai, ką melstis, aš noriu vieną tavo tokį metodą duoti, kaip melstis. Jūs visi žinot Tėvę mūsų maldą. Ar ne? Kas žino Tėvę mūsų maldą? Ok. Didžioji dauguma. Mes dažnai čia bažnyčioje meldžiamės. Bet Jėzus sakė štai, kad mes melstumės. Štai vieną eilutę jums perskaitysiu prieš pat Tėvę mūsų maldą. Jėzus kalbėjo apie maldą. Šeštas skyrius, šešta eilutė, jisai sakė taip. Kai meldiesi, eik į savo kambarėlį ir užsirakinęs duris melski savo tėvui, kuris yra slaptoje. O tavo tėvas regintis slaptoje, tau atlygins viešai. Kai tu eini melstis, Jėzus sako, eik užsidaryk savo kambarėlyje, susirask vietą, kurioje tu būsi ramiai, tavęs nieks neblaškys, tu išsijungsi telefoną ir tu melsies. Kažkas įvyks, kai tu melsies. Kai tu meldiesi ir būni su Dievu, įvyksta vienas įdomus dalykas. Kažkas lieka su tavimi. Dažnai mes tai vadinam patepimu, Dievo buvimu. Bet kai tu būni tame kambarėlyje, įsivaizduokit, tai, kad tu veiki tam kambarėlyje, pasilieka pas tave ant galvos. Kai tu išeini paskui į viešumą, tai yra matoma. Tu eini, tai, kad tu ten turėjai, lieka su tavimi. Tai lieka ant tavo galvos, tai yra matoma. Žmonės nemato nieko uždėtų, bet jie jaučia, kad kažkas buvo, tu kažkur buvai. Pamenat apie apaštalus kalbėjai, kai juos sujėmė, Sinedrionas, aukščiausia valdžia teisininkai, išsilavinę žmonės, žydų tautos vyresnieji, žiūrėjo, sako, jie matė, kad jie yra neišsilavinę, bet jie pažino, kad jie buvo su Jėzumi. Bet kai mes būnam tame kambarėlėje, Viešpats kažką padaro su mumis, mumyse, kai jis prabyla, kai mes išeinam, Dievas mums atlygina viešai. Bet štai kaip galim melstis Tėvę mūsų maldą. Keletą būdų. Vienas yra toks greitas, Tėve mūsų, kuris esi danguje. Tiesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, tiesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemė. Kasdienis mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų
kaltės, kaip ir mes atleidžiam savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Nes tavo yra karalystė ir galybė ir garbė per amžius. Amen. Kai kurie žmonės meldžiasi tą maldą daug kartų, kol tai tampa jiems gyva. Kai tu tari tuos žodžius ir tavo protas yra pripildytas tai žodžiais, tu meldysi vėl ir vėl ir vėl. Ir ne kaip kažkokį skaičių, kaip nu, rožančiai galbūt žmonės ten bando suskaičiuoti, bet tikslas yra nesuskaičiuoti, ne 15, ne 20 kartų, bet pripildyti savo protą, tai yra teisingi žodžiai. Bet galiu pasakyti, kaip aš meldžiuosi, kai man sunku kartais susikaupti. Šitoj maldo aš meldžiuosi taip, Dieve mano, kuris esi danguje. Aš dėkuoju tau, Tėve, kad aš esu tavo vaikas, kad aš esu labai brangus tavo. Aš ne visada Tėvį jaučiu, kad tu esi mano tėvas ir žinau, kad dažnai tave nuviliu. Bet aš tau dėkuoju, kad tu esi mano tėvas. Tu mane myli. Tu mane vaiku pavadinai. Tu leidi man ateiti pas tave kaip vaikui. Ateinu paprastas kaip vaikas. Tu esi mano tėvas. O aš esu tik vaikas. Dabar be jokio apsimetinėjimo tėvė, aš jaučiuosi taip ir taip. Noriu pabūti dabar su tavim, aš būsiu su tavim viešpatie. Bet prašau, kad ir tu man kalbėtum. Prašau, kad šventoji dvasia blestų. Šventas yra tavo vardas. Kas jie šventas tavo vardas mano gyvenime. Šventas, tėve, tai reiškia atskirtas aukščiau visų kitų. Jis yra pats svarbiausias. Tėve, turiu ir kitų vardų, kuriuos padarau šventais. Tėve, teisėje tavo vardas šventas. Jis yra tobulas. Tu turi daug vardų, tėve. Ir aš bandau prisiminti, kokius vardus aš žinau. Jis yra gelbėtojas, jis yra aprūpintojas, jis yra gydytojas. Jis yra ramybės dievas. Jis yra visagalis. Jis yra gailestingas, maloningas. Tėve, tai, kas tu esi, koks tavo vardas. Tiesi, jisai šventas mano gyvenime, kad tu būtum svarbiausias mano gyvenime. Čia viešpatie, aš noriu, kad tu būtum svarbiausias. Dažnai prisimenu, kas man kiti dalykai yra svarbus. O tai mūsų stabai yra tai, ką mes mylim, tai, ką mes garbinam, tą, ką mes gerbiam, ko mes bijom. Kartais aš galiu pasakyti, žmogaus vardas man atrodo šventesnis. Čia kai kuriem iš jūsų reiktų ir atsiprašyti. Atsiprašau, kad aš keikiuosi tavo vardu. Jėzus Marija, Jėzus Marija. Dieve apsaugo, kad tu nenusidėtum. Dievo įsakymas yra neminėti jo vardu be reikalo. Atgailaukite tie, kurie taip daro. Prašykit, kad šventoji dvasia padėtų jums. Bet kai mes jo vardą išaukštinam, kai mes jį iškeliam, mes tiesiog giriam ir sakom, tebūnie tavo vardas šventas, kad tu, Tėve, būtum pirmoji vietoje. Te teinie tavo karalystė. Ir aš čia sakau, Tėve, tu esi karalius, tai reiškia, kad tu, Tėve, esi aukščiausia valdžia mano gyvenime. Ne pinigai yra mano valdžia. Ne mano viršininkas yra mano valdžia. Galutinė valdžia, aukščiausia valdžia esi tu, Dieve. Te teinie tavo karalystė. Ne tik, kad tu esi valdžia, bet ateinie tavo valdymas. Valdyk mano gyvenimą. Ir čia gali paprašyti, kad jis valdytų tavo gyvenimą. Tėve, valdyk, paimk į savo rankas, ten, kur aš nesuvaldau, ten, kur man yra sunku suvaldyti, tu būk karalius. Ir čia galim praleisti laiką, kad jis valdytų, kokias tai sritis. Paskui, tebūnie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemė. Štai ką reiškia, kad Dievas turi suplanavęs mūsų visą gyvenimą. Amžinybė ir laikas yra jo rankose. Ir jis turi valią, kaip suverenus, visagalis, visažinantis Dievas. Jis turi tobulą valią. Blogiausia yra, kad mes galim gyventi ne jo valioje. Todėl, kai mes prašom, Tėve, tebūnie tavo valia, kaip dangai taip ir žemė, tai aš dažnai prašau, Dieve, padėk man suprasti, kokia valia yra danguje, kad aš galėčiau ją vykdyti žemėje, mano gyvenime. Bet galim išplėsti ir daugiau. Galim melsis ir už kitus. Galim melsis,
tebūnie tokia valia tomo gyvenime. Tėve, ką tu esi suplanavęs mano mamai, mano tėvui? Ką tu esi suplanavęs mano darbovietei? Ir čia gali melsis, ir čia tu gali plėstis ir plėstis. Tu paskyrėjai laiką, gali plėstis. Saky, tėve, parodyk man valią, savo valią. Ir čia klausytis. Paulius kelis kartus meldės, kad jūs pažintumėte Dievo valią. Ir čia gali sustoti. Ir tau nebus nuobodu maldoje. Paklausyk ir šventoji dvasia tau kalbės. Dievas tau įdės mintis, kurių tu neturėjai, ateis skaidrumas į tavo protą. Kai tu pakilsi truputį aukščiau tų įtampų, kurias turi, rūpešių savo naštų, virš debesų tau bus labai lengva melstis. Tu nežiūrėsi, o jau 5 minutės prasimeldžiu, koks aš fainas. Ne. Tau bus gera būti ir tu nenorėsi išeiti. Kai nutrauks tavo maldą, tau bus truputį nesmagu. Kartais aš nueinu, man Miranda visai neseniai, aš meldžiuosi, įėjau į kambarį. Tėti, aš tave labai myliu. Apsikabinu. Sakau, Miranda, aš gal to kokį filmuką uždėsiu pažiūrėti. Jis sako, ne, tėti, aš noriu būti su tavim. Ir iš vienos pusės, tai viešpatė, aš noriu būti su tavim. Aš norėčiau dabar vienas pabūti. Ir pasidžiaugiau, bet taip norisi būti su tėvu. Ir tu net nenori, kad nutrauktų tave, aš jau labai mielai tavo dukrytė nutraukė tą laiką. Arba koks skambutis, tai išsijungi. Ir būni maldoje. Tada maldoje sakai, tėvi, nori pažinti tavo valią. Ateina skaidrumas. Dievas pradeda kalbėti, ką jis nori daryti. Mes pasimeldžiam jo valios. Ir kad tu išgirstum jo valią, turi būti pasiruošęs ją vykdyti. Tam reikia nuolankumo. Turi nulipti nuo savo sosto. Pasakyti, tėvi, mano geras mintis šlamštas. Jeigu kažkas ten gero yra, tai tu parodai, bet tu įgalink mane. Ir toliau tu meldėsi. Tada kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Man patinka, kad šita malda iš vis ar daugiskaita, ne bendruomeninė malda yra. Bet gali ir asmeniškai prašyti, tėve, duok, ko man šiandien reikia. Ir čia gali prašyti Dievo, ko tau reikia. Žinai, kai tu Dievą pastatei pirmą vietą, kai tu paprašai, kad jis būtų tavo karalius, kai tu pasakėjai, tėvi, aš noriu vykdyti tavo valią, tau nebus gėda nieko prašyti. Ir tu gali prašyti, ko tu nori, nes tavo širdis teisingai pozicija yra. Ir reikia, kad tu prašytum. Ir tu žinosi, ko tau reikia prašyti. Ir tada sakai, Dieve, duok. Kai kurie iš jūsų neturit, nes neprašyt. Kai kurie iš jūsų neturit, nes nenuėjai pas Dievą pasimelsit. Ir neprašyt. Ir dėl to neturit. Ir paskui pykstat. Ir jūs tik autobuse pašnekėjai su juo ir rytoj užmiršat, ko jūs prašėt. Ir praimenuoju, jūs nebeatsimenat, kai jūs prašėt. Ir kai neturi reguliarios tokios vietos, užmiršinėt, ko prašėt. O kartais, ko prašėt, buvo visai ne to, ko tau reikia. Ir džiaugsit, kad tau nedavė, ko tu prašėt. Vertum gal šiandien. Bet kai tu praeini pro tuos dalykus, kaip Jėzus, tada sakai, o, Dieve, duok man Ir duok ir man, ir duok ir kitam. Ir čia galėtų vardinti poreikius, tu žinai tų poreikį. O paskui, didelė dalis, ir neleisk mūsų gundinti, nevesk mūsų pagundą, saugok nuo pikto. Čia irgi svarbu. Žinai, ką tai reiškia, kad tu sakai, Dieve, aš su blogiu nesusitvarkysiu savo jėgą, aš neišstovėsiu, man reikės tavęs, Dieve, prašau. Neleis, kad gundimas būtų stipresnis, negu galiu atlaikyti. Gundimas bendruomeniai, gundimas santykiuose, santokų, su vaikais. Gundimų yra daug. Gundimai yra vykdyti savo valią. Arba piktojo valią. Tai yra gundimas. Piktasis nori, kad tu vykdytum jo planus. Kad jis būtų tavo karalius. Kad jo vardas būtų šventas. Kad jis būtų pirmoji vieta. Arba jis nori tave pastumėti, kad tu savo ego vedamas savo valią vykdytum. Pats būtum karalius, tavo vardas būtų visiems žinomas, tu pasiektum daug. Ir tai irgi yra gundimas. Ir sakai, Dieve, neleis manęs gundyti, neves mane į pagundimą, bet saugok nuo pikto. Ir jis gali mus apsaugoti nuo pikto. Ir kai mes būnam tame, kai mes būnam su juo, kai mes pasimeldžiam, kai mes praleidžiam tą laiką reguliariai, mes išeinam iš tos vietos kitokie.
Kai kurie iš jūsų sako, man reikia ramybės. O ten yra ramybė. Kai kurie iš jūsų sako, man reikia daugiau išminties. Ten yra išmintis. Ten. Ir kai tu iš ten ateisi, tu kažką turėsi, kas dengs tave, kaip priedanga tokia. Ir aš kalbu dabar apie patyrimą, apie buvimą su Dievu. Aš nekalbu apie greitą formulę, tokį čiuk, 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 čiuk. O tai mes šiais laikais norim visko greito. Norim, kad būtų viskas greitai, kažkaip įvyktų greitai, greitai, greitai. Bet mums reikia, nu, ne kad taip greitai viskas įvyktų, bet ugdyti tą santykį. Dėl to mūsų bažnyčios tikslas, misija yra palydėti žmonės į artimą draugystę su Jėzumi. Ir tai neįvyksta. Neįvyksta greitai. Bet tiek aš norėjau pasidalinti, kad kai mes visi būsim pabuvę toj kėdėjai, mes ateisim pripildyti patys, tu turėsi ką duoti. Tai yra didelė paslaptis. Tas buvimas su Dievu leidžia tau būti ir kitokiu žmogum santokoje. Nes jeigu natūraliai tu gyveni, tu greičiausiai iš savo sutuoktinio irgi reikalausi tiek, kiek tau negali duoti. Pradėsi matyti jų klaidas, galiausiai sakysi, atsibodo man kažką dėl to daryti. Aš brangiai tik noriu pasakyti, kad be Dievo dvasios mes iš tikrųjų esam niekas. Dievo akise mes labai vertingi esam. Bet kaip mašina pagaminta būti varoma elektra ar benzinu, taip žmogus yra sukurtas būti gyvas Dievu. Dievas mus pamilo, kad mes juo gyventume, kad per Jėzų Kristų gyventume. Va čia yra paslaptis, Kristus mumyse. Ir mes gal lietuviai tokie rezervuoti truputį, tokie esam tokie, nu, nemokam tų ar neišreiškiam daug emocijų, bet ne tame esmė. Kai mes ateinam ir į susirinkimą, ar tokį, ar mažesnį, šaukimės Dievą, prašykim, kad dvasia ateitų. Ir kai dvasia ateis, žinai, pirmas dalykas, kas bus, įtikins mus dėl nuodėmės, ateis atgaila. Bet dvasia nori mus gydyti, dvasia nori mus užpildyti, suteikti išminties, duoti mums praregėti. Va čia, šitam susirinkime, turi būti tas šventas Dievo buvimas, pripažintas. Ir labai sunku jį iškelti pirmą vietą atėjus sekmadienį, jeigu tu nebuvai toj kėdėjai. Ir jis nėra pirmoji vieta. Ar priima tai, ką sakau? Suprantat, ar ne, kad negalėtų taip greitai tokios padaryti, tokios perkeitimo? Ne. Todėl tai turi būti mūsų kasdienybė. Mes visi pamiltume tą vietą, tą buvimą su Dievu. Per jo žodį. Ten, kai jau būsi su juo. Ir jo žodį skaityti ir melstis. Aš labai norėčiau dabar paprašyti visų nuo širdžiai pasimelsti. Galite atsistoti ant kojų, tiesiog prieš Dievą. Aš laukiu šventosios dvasios ir tikiu, kad šventoji dvasia gali padaryti tai, ko žmogus negali padaryti. Aš norėčiau truputį lydėti mus maldoje, tik nenorėčiau trukdyti. Norėčiau, kad tu pats pasimelstum. Asmeniškai, nes Dievas mus girdi, jis mus mato. Jis tave pažįsta. Muzikantai gros giesmę. Pabūkim maldoje. Aš noriu, kad tu savo protui turėtum pasakyti, okei, stovėsiu čia 15 minučių. Nesvarbu, kur laikas eina. Aš noriu svarbiausių dalykų. Kada man teko patirti Dievą, dažniausiai būdavo, kai aš pasakydavau, Dieve, tu esi pirmoji vieta. Dieve, aš nežinau, kada išeisiu iš to kambario, bet aš nenoriu iš čia išeiti, kol nepabūsiu iš tikrųjų su tavimi. Aš noriu, kad tu taip pat nuspręstum, noriu Dievę susitikti su tavimi. Noriu, kad tu man kalbėtum. Šventoji dvasia yra čia. Aš tikiu Viešpats tau prabils asmeniškai. Kristo, išklausyk mūsų maldą. Mes visi kaip bendruomenė
artinamės prie tavęs. Tu esi šventas. Iš tiesų mes esam Kristo bejėgiai. Be tavęs mes esam bejėgiai. Labai nedaug ką galim padaryti. Labai menki esam, nors ir vertingi. Tu davei mum amžiną sielą. Mes be tavęs, Kristau, be tavęs, Jėzau, be tavęs, šventoji dvasia, mes dažnai esam labai tušti. Šventoji dvasia priartėjo prie tavęs ir sakė, aš noriu duoti tau tai, ko tu neturi. Duoti tau jėgos, kurios tau reikia gyventi, tinkamą gyvenimą. Planus, kuriuos turi. Net kažką gero nuveikti. Teisybę šitam pasaulyje vykdyti. Prislėgtuosius nori išgelbėti. Tie, kurie neturi balso, būt balsu už juos, tu to nepadarysi be manęs. Kiek kartų jis norėjo būti ta jėga.
Bet tu turi susitikti su juo, turi pabūti, turi ateiti, kiek kartų jisai šaukia. Nuspręs tos akmenys sudėti į savo dieną. Viešpatie Jėzau, štai mūsų valios tavo akivaizdoje mes visi galim šiandien nuspręsti, kada mes paskirsim tą laiką ryte, vakare ar per pietus. Ar mes nustatysim savo žadintuvą telefone, ar kažkokį kitų būdų priminsim savo. Bet tėvė, mums reikia tavo pagalbos. Mes pripažįstam, kad esam bandę, tėvė, ir mums nepavyko, ir vėl bandėm, ir nepavyko. Ir daug kas čia yra nusivylę, daug kas anksčiau melsdavosi, šiandien nesimeldžia. Tėvė, mums reikia tavo pagalbos. Ir nieko tokio, kad mums anksčiau neišėjo, nieko tokio, kad ir vėl neišėjo. Bet nieko tai nekeičia, tėvė, tu esi tas pats geras, mylintis tėvas, visada mūsų pasitinki. Tėvė, kreipiamės į tave, suteik jėgos, paprašykim vis, tėvė, suteik mums jėgos, šventoji dvasia, suteik jėgos, pasipriešint užimtumui, pasipriešint kitiem dalykam ir tėvė, parodyk mums, kad tai yra svarbiausia, kad tai nulemia labai daugą mūsų gyvenimą. Nulėmė mūsų gyvenimo kokybę. Tėve, parodyk mums, koks tai yra prioritetas. Tai ne dar vienas darbas užimtoji mūsų darbotvarkiai. Tai ne dar vienas darbas, kurį turime kišti į savo tvarkaraštį. Kristau, duok suvokti, kad tai yra pagrindinis dalykas. Apskritai, ką mes sukurti esame. Kristau, padėk tai suvokti. Būk mums gailestingas, nusidėlėm, nes mes savo protu gyvenam labai žemiškai. Bet tu pažadėjai, kad tie, kurie yra vedami Dievo dvasios, yra tavo vaikai, tėvė, čia yra daug tavo vaikų. Vesk mus savo dvasia, vesk mus, Jėzau, vesk mus, ne tik dabar, ne tik šią akimirką, vesk mus iš čia, iš šitos vietos, vesk mus toliau. Kai mes išeisim iš pamaldų, vesk mus. Kad mūsų rytoj diena būtų kitokia, viskus, tėvė, mes to prašome. To prašome.